A. Tai A. Mano eilė. Kovai. A. O. O. L. U. Min. Mia. A. O. B. C. G. J. J. O. G. L. A. M. B. T. M. M. Mama. Jonas. Uh-oh. Kur Kovas? Kur Kovas? Kur ausytė? Kur ausytės? Kur bambytė? Kur bambytė? Ja. Sukasi šičia, žiūrėk. Sukasi, kaip tai rekorduoja. Parodė, kur O? Ja. Kur O? O. O. Gerai, gerai. Ma. Mmm. Mmm. Kur I? I. Gerai, I. O kur E? Au. E, gerai, čia E. Kur M? M. Gerai, čia M. Kur N? M. Gerai, čia N. Kur O? O. Gerai, čia O. Kur P? Gerai, čia P. Kur R? M. Gerai, čia R. Kur S? M. Gerai, čia S. Kur T? Gerai, genijus, čia T. Kur U? Čia U, gerai. Ping. Kur V? Gemp. V. Čia V, gerai, čia V, genijus. Kur W? Ah, nepažįsti W. Kur X? B. X, čia X. Kur Z? B. Čia Z, zebras. Kova zebras? B. Čia zebras, tik neusukma šito viso rekordavimo. Kur knygutė? Kur knygutė?